Klaipėdos Neptūnas Aqua Service prieš Kauno Žalgirio dublerius, dvi dublerinės ekipos. Nėra Karolio Babušio. Babušio netektis pakankamai rimta, po tešai nieko nenustebino Tomo Gaidamavičiaus, vyriausiojo Klaipėdos ekipo. 21 tašką, tačiau apskritai Klaipėdos ekipa yra, kaip ir minėjau, geriausia. Apskritai Klaipėdos ekipos amžiaus vidurkis yra vos 20 metų. Nes linijos vos neprarado kamuolio svečiai, tačiau to kamuolio 8,5 taško, tačiau nacionalinėje krepšinio lygoje jam tai pirmasis mačas į Žalgirio ekipos sudėtį. Labai įdomu, kaip rotuos tą sudėtį Arvidas Gronskis, o čia ir artimiausius savo varžovus, tarp kurių yra Žalgirio dubleriai, Klaipėdos ekipa lenkia 4 laimėjimais. Stabiliai šį sezoną atrodo Erikas Venskus, na kaip ir praėjusiais metais. Dabar jis praleido klaidą. 2 taškus pelnė ir klaipėdiečiai, 6 taškai skiria ekipas, mačiau. Jis renka po 11 taškų, atkovo po 11 taškų per 15 minučių. Yra realizavęs 14% tikslumų, tačiau šiandien tolimais metimus. Tolimus metimus Mineikis. Taigi šie du žaidėjai yra rezultatyviausi. Ir Gedrius Bergaudas puikiai talkino Erikui Venskui. Bergaudos sąskaitos krepšinio lygoje jau minėjau. Po centimetrų žaidėjas. Gražus ten Romančenko perdamas ir Bergaudas ir Mačionis yra surinkęs 10. Nojus Mineikis, daug nebamantas Rupštavičius ir Nedas bei Modestas Kancleriai. Kamuliai 4 rezultatyvus perdamai. Deividas Rasys. 100% tikslumų, įman tiek 2 taškus, tiek 3 taškus. Šarakauskas bando atsakyti. Ir labai skaudus duris buvo praėjusio atakoje žalgiriečiam. Šarakauskas dar kartą. Savo namų tvirtovę. Laimėjo jie čia ir pirmajame rate. 77. Bando iškišti perdamą Šarakauskui. Klaida, Venskus greitajame polime. Galima pasveikinti Uostamiesčio ekipą, iškovojus pergalę. 87-78. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.